Įėjome blogai į rungtynės, ne tiek puolime, kiek gynyboje. Aišku, tai nėra Pacevičiaus, nes jis, Jucikas nelabai tiko prie Masiulio. Žinom, kad pikiam po pažais, bet kažkaip galvojau, kad spės ar spėsim pasikeisti, bet baudė Masiulis, o kaip ir kito penkto numerio nėra. Biški žaidimas tada, jeigu išeina Furmanavičius ar išeina Kovaliuvas, kažkiek pakrinka jau žaidimas. Bet šiaip tai sunku buvo žaisti, nes labai matėsi, neapsiginėm viens prieš vieną, daug tų mikro dvikovų ir aplašinėjom viens ant vieną iš distancijos įmetė. Gerus metimus, nu, savo įmetė, bet sunku žaisti su Rytu, prie to, kai jie pataiko daugiau kaip 50% tritaškių. Ir visos pozicijos, tai kažkur einama pačiui padėti, atmeta, gauna metimą. Žiūrėk, kad šiandien tikrai gynyboje nenusisekė rungtynės. Toks ir rezultatas. Tai tie būtent tritaškiai labiau jūsų prastos gynybos nuopelnas ar varžovai pataikė šiandien? Nu, tai ir taip, ir taip buvo. Ir mūsų kaip prastos, jeigu mes paskui pradėjom keistis, keičiamės reikalingą pačioje pagalbą. Jie atmetinėjo, kažkas tai šiek tiek gal sekundę vėluodavo ant rotacijos. Kartais gerą metimą įmesdavo jie, bet nu, pataikymos virš 50% daug kas sako. Trečias kelnys 15-28 pralaimėtas, atrodo, Rytas išėjo šiek tiek su kita energija gynyboje puolime, kas nepavyko būtent per trečią kelnį. Taip, jie padarė išvadas, nes pirmą kelnį, sakau, mes blogai startavom, antrą sugrįžom, liktai jau ten tokių buvo užomas gero palimo, geros gynybos, nu, jie padarė išvadas ir vėl baudė per tas pačias vietas. Bet žaidė su geru pataikymu, kartais sunku ir žaidė kaip ir ten reikšt pretenzijas, nes būna momentų nusustumę, po krepšių tikrai gal turėjo ilgą persvarą, kartais susižiopsaudavom, bet geresni žymiai buvo viens prieš vieną skaito. Kiek su Pacevičium jūsų vaizdas būtų buvęs kitoks ir kiek taktika būtų skiriusi? Ne, kiek man tai taktika, kai žaidžia visi savo pozicijos, aš šiandien, jeigu penki žaidėjai žaidžia ir iš jų kokie trys ne savo pozicijose, ketvirtas numeris penktoji, kuris pirmas antroji, kuris antras trečioji, ten buvo momentas, nu vis tiek kažkas tai iš trijų žaidėjų pasiklysta, aš nekalbu apie gynybą, kad iš karto sunkiau gintis, galbas daryti, nu šiaip sakau, kai mes turim tas pozicijas visas, kiti tą ant to žmogų, visi žino, ką žaidžia, bet krepšinis greitai keičiasi, ta dinamika žaidimo greitai labai keičiasi. Vėluoja ne savo pozicijų kartais sureaguoti tiek polime, kur atsistot ar ką daryti, reikia prisiminti tiek gynyboje. Jucikui minėjot, kad gynyboje buvo šiek tiek sudėtinga prieš varžovų pick and popus, o polime ar patenkintas esat, kiek jis kamuolių šiandien gavo, metę du metimus ir atrodo, kad dažnai buvo tiemis mečiai, bet neįeidavo kamuolys. Neįeidavo, tai čia pas mus gynėjai yra problema, yra reikia mokėti papasot, nu, sakau, visgi, čia yra pirmo numerio darbas. Jie galvoja, kad jisai bus laisvas 5 sekundės, sakau, žaidėjas bus laisvas, ne laisvas, bet centros 1-2 sekundės, per tą laiką reikia savo laikį perdavimą paduoti, nu pas mus to nėra, nėra iš mažų čia pretenzijos gynėjų linijai. Kalbant apie Kaningemą, žaidė šiandien, bet traumą gavo, kas jam atsitiko? O tas pas, kas ir šiai žaidėm prieš, berods prieš 2 savaitės gal surytų. Tas pats, lygiai tą pačią vietą vėl sumušimas ir vėl kažkiek tai laiko reikės praleisti. Tas rungtynės Rytui pralaimėjo 35 taškais, dabar 29, kodėl čempionams taip nepavyksta pasipriešinti, ar čia meistriškumų skirtumas, bet su kitom komandom tarsi labiau pavyksta kovoti. Kodėl nepavyksta, ar primeta žaidimą neparankų, ar kažkas nutinka? Ne, na tai meistriškumas visiek kiek žaidžia FIBA čempionų lygoje. Matyt, komanda atitinkamai sukomplektuota ir tokių porą niuansų. Aišku, mes neprieinam niekaip ten kažkui gerai formoje ir pilnos sudėtės, nes nu, šiandien praktiškai negalėjo 4 žaidėjai ir dar vienas iškryto. Nu, tai 5 žaidėjai nežaidžia. Aš ten neskaitau, kad Kovaliovas ten žaidė, nes jis nesitreniravęs, taip tik pabandė. Tai pirma, nepataikom mes ant geros formos, bet pataikom visą laiką ant jų piktų ir ant jų geros formos, nes jie prieš tai buvo pralaimėję ir dabar kaip tik šovė tą jų formą į viršų. Su Žalgiriu geras rungtynės, Taurėj geras rungtynės. Ir praeitą kartą, taip kaip sakant, užsišokom ir
Ir šį kartą jie pakilime mes tokiam negeriausią situaciją esam. Sveikinimai žaidėjams, sveikinimai fanams atvykusiems ir tą energiją mums davusiam visas 40 minučių, tai yra neįtikėtina. Ar skirtumas 2 taškai ir skirtumas 30, jie yra su mumis, jie yra kažkas neįtikėtino ir kviečiam juos iš karto į trečiadienį, sukurt tokią atmosferą pilnai užpildytojų Jeep arenoj. Kas liečia rungtynės, į pirmoji rungtynių pusėj kažkiek nedirbom gynyboj sąžiningai, dėl to nepavyko atitrūkti ir daug tokių neteisingų pražangų padarėm, daug klaidų buvo dešinę ranką varžovų ginant, daug tokių naivių neatsitverimų buvo, ypač kai jie net žaidė su mažu penketu, bet antroji rungtynių pusėj išėjom kur kas rimčiau. Ypač turiu pabrėžti, lyderystę parodė Markusas, pasiėmė, ne apie taškų šneku, kad pasiėmė Šaulį asmeniškai, dinaino kiekvienoj pozicijoje. Ta pati aš lygiai turiu pasakyti, lyderystę parodė Radzevičius, kai jisai žaidžia gynyboj taip, antras rungtynės iš eilės, mes visiškai kitokios energijos komanda esame. Ir žinau, kad prie tokio skirtumo, kai buvo trečiam, ketvirtam kelny, nėra lengva žaist, bet mes šnekėjom su vyrais rūbiniai, kad taip kaip mes žaisim tą trečią, ketvirtą kelny, taip mes ir žaisim ateinančias rungtynės čempionų lygo, tai čia nėra jokio to, vadinkim, stebuklingo mygtuko, kad ateis rimtos rungtynės ir mes žaisim rimtai. Mes turim žaist rungtynės po rungtynių, mes turim žaist teisingai, mes turim žaist kartu ir jeigu kažkas to nesilaiko, čia jau mūsų trenerių darbas reaguoti ir ar tai timeoutai, ar tai keitimai ir to neleisti. Kiek yra nelengva žaist prieš tokią komandą su to small ballu, kaip sakoma, labai mažas penketas, penktoj pozicijoje ir Furmanavičius, kiek reikia prisitaikyti ir kiek ruošytas būtent tam? Aš manau, kad ir prieš rytą nėra lengva žaist, nes ir mes small ballą žaidžiam, Masiulį mes 6-7 mėnesį jie sezono pastumėm į penktą poziciją ir jisai rodo žymiai geresnius rezultatus. Tikimės, tai tęsis toliau ir pradėkim irgi nuo mūsų ar prieš mus lengva, nes tai papildomi namų darbai yra varžovam. O kas liečia varžovų, tai žinom, kad matėm rungtynės paskutinės su Prienais, matėm, kad Pacevičius jam buvo problemos. Ir buvo klaustukas, ar jisai žais, tai buvom tam pasiruošę, kaip mes atakuosim Juciką kaip penktą ir kaip mes atakuosim Furmanavičių kaip penktą, nes kai žaidžia su Kuksiku, jo toks lengvas penketas ir tam ruošėmės. 16 tritaškių iš 30 pataikėt, 53% šiandien puikus pataikymas, kiek tai yra jūsų nuopelnas, kiek dėl gero kamuolio judėjimo ir atrastų komandos draugų, kiek varžovų buvo prasta gynyba. Jo, mes labai pastaruoju metu akcentuojam tą antrą perdavimą po pick'n'rollo, kad nebūtų to forsuoto metimo, kad nebūtų to kažkokio metimo, kuris yra netikėtas mums visiems, net mes ant lentos neinam. Kad paruoštume tą selekciją, atranką metimo atliktume geresnę, tai tą labai akcentavom ir manau, kažkiek pavyko. Ir tas pataikymas tada kyla, kai ir tas metimas išgaunamas geresnis. O metikų mes tikrai turime ir mes jau 3 paskutinės rungtynės įmetam turbūt po 15 tritaškų kažkas tokio. Prieš tai laimėjot prieš Pasvalį 35 taškais, dabar 29, kuo tai galima paaiškinti, kuo buvo panašios tos rungtynės, ar toks didelis yra lygių skirtumas tarp pirmos komandos Lietuvos krepšinio lygo ir 10. Labai toks lengvas, lengvas buvo nerimas, nėra kas liep prieš rungtynės, kad tas pirmas rungtynės mes taip stipriai laimėjom. Ir nesinorėjo ant to pasigaut kabliuko, kad čia mes eisim ir nueisim, norėjusi labai įdėkti žaidėjams, kad reikia pradėti viską nuo gynybos, nebandyti nuspręsti rungtynės per pirmas 5 minutės puolimu. Ir tą pavyko įtikinti žaidėjams tik tai per didžią pertrauką ir žaidėjai patys, sakau, paėmė tai kur kas rimčiau, o tas skirtumas be abejo jisai yra, bet Pasvalys tikrai po truputį kažkiek tampa pavojingesnė komanda ir pergalę vieną kitą dabar pasiėmė. Tai nežinau, čia žinot, LKL reikia žaisti prieš kiekvieną tą varžovą ir tu vienas rungtynės nepasiruošk ir tai yra automatinis pralaimėjimas.
Makalamo turbūt labiau norėjo atvesti komandą, šiandien žaidė 20 minučių, 9 taškai, 6 rezultatyvus perdimai ir gynyboje tikrai neblogai dirbo, 2 perimti kamuoliai, dar ir prieš aukštesnius neblogai gynėsi, kaip galite vertinti šiandien šio krepšį? Jo, jeigu jisai dar būtų išvengęs kelių tokių metimų, kur buvo forsuoti, gal per giliai į lindo, nenusimetė, nors jis nusimest tikrai gerai gali ir tą jis padarė kelis kartus, tai tikrai vertinčiau gerai, norėjusi kaip ir jūs pabrėžėt to jo įvedimo į komandą dar labiau. Manau, tas gavosi ir jisai ne taip, kaip kad rungtynių keitėjas yra, bet jis rungtynių ritmo keitėjas, rungtynių to viso eigos keitėjas. Tai su juo aikštelėje mes įgauname kitokias spalvas. Nebuvo Echodo ir Normanto, kokie jų situacija, ar jie galė žaisti Mondrėse? Echodas sunegalavo ir darom viską, kad jį atstatytume iki rungtynių, o Margo jau esu minėjęs prieš tai konferencijoje, kad jisai žaidė kelias paskutinės rungtynės su nugaros skausmais ir jam reikėjo polsio, nes tai yra ilga kelionė, jam tą nugarą geliau pailsinti ir tikimės pirmadienį antradienį jį turėti treniruotis ir trečiadienį būtų pasiruošęs rungtynėm. Kiek pavyks naujoką įvest per tas kelias treniruotes, nes laiko bus labai mažai? Jo, geras klausimas. Žiūrėsim, kaip pavyks, darysim viską, kiek įmanoma jam paprastinsim. Tikrai neužkimšim kažkokiom ekstra informacijom, per daug tos informacijos. Šia rungtynės ne apie derinius, rungtynės ne apie kažkokią gynybinę sistemą, rungtynės apie energiją. Rungtynės apie tą niekino kamuolį, kas grius, kas slys ant to parketo ir toks žaidėjas, toksai, kuris to juodo darbo nevengia, mes tam jį ir pasiemėm, jis nevengia tų iššūkių didelių, jis nori žaisti žymiai geresniam lygyje ir manom, per tas 2 dienas kažkiek įvesim ir bus matyt, kokio jisai formoje ir bandysim tikrai įjungti rungtynės. Kiek tokios rungtynės kaip šiandien padeda pasirengti svarbiausiam sezono rungtynėms? Kaip tik gerai pergalė 29-ais ar galėjo būti ir atkaklesnė kova? Tikrai geriau padeda negu treniruotis. Ta galiu drąsiai pasakyti, o žinot, ar nesvarbu ar 5-ais ar 25-ais, svarbu ar tu teisingai žaidi ar neteisingai žaidi. Tai tas, manau, yra kur kas svarbiau.